ačiū, kad susirinkote. Ir turbūt ne vienam gali kilti klausimas, ką mes veikiame šiuolaikinio meno centro kavinėje, kai nevyksta parodos atidarymas. Bet tam yra visiškai praktinė priežastis. Šiuolaikinio meno centro kieme yra viena iš keturių Vilniuje veikiančių oro taršos matavimo stočių. Tai mes tą oro matavimo stotį, kaip jinai tikrina oro taršą, patikrinsime po spaudos konferencijos. O dabar tuomet pristatau aplinkos ministerijos ir susisiekimo ministerijos spaudos konferenciją apie darnaus judumo transformaciją ir atnaujinamą automobilių taršos mokestį. Ir pirmiausia, prieš suteikdama žodį ministrams, Simonas Gentvilas, aplinkos ministras, susisiekimo ministras Marius Kuodis ir aplinkos viceministrė Gintarė Krušnienė, pakalbinkime olimpietę, kuri prisijungė prie mūsų iš Panevėžio. Tai yra Simona Krupeckaitė, dviratininkė, ir aš su juo pasisveikinsiu. Labą dieną, Simona, ar girdit mus? Labą dieną, taip girdžiu. Labą dieną. Tai, Simona, mes pristatome darnaus judumo transformaciją atinančiam dešimtmečiui. Kaip manote, ko reikėtų, kad būtų patogiau važiuoti dviračiais mieste ir nebūtinai mieste užmestyje per ateinančius 10 metų? Na, geras klausimas. Su pirma, aišku, reikėtų dviračio turėti. Bet norint su tais dviračiais saugiai ir norint turėti norą važiuoti su dviračiais miestu, tai aišku, mes privalom turėti kokybiškus ir visų pirma saugius dviračių takelius. Ir kurie sukurtų tą tradiciją važinėti su dviračiais, išvažiuoti. Ir aišku, labai norėtųsi, kad tai nebūtų vien tik tai mieste tie takeliai, kad jie jungtų ir regionus, nes tikrai dažnai matosi, kaip tenka pagyvenusiems žmonėms daug laiko praleisti, važiuojant iš sodų į miestus. Ir šiaip susitinku dviratininkų nemažai. Tai tikrai tas toksai susisiekimas tarp miestų, miestelių, sodų padarytų didelę tokią, nežinau, pagalbą tiek jaunimui važinėjant, tiek pagyvenusiam amžiaus žmonėms. Tai manau, kad reikėtų pradėti kurti nuo infrastruktūros, kad atsirastų kultūrą važinėti dviračiu ir saugiai būti kelyje. Dėkui, Simona, dar paklausčiau jūsų, kaip sekasi ruoštis olimpiadai ir viskas tvarkoj, ar nusiteikusi atvežti medalių? Sekasi neblogai, nesenai grįžau iš varžybų, iš karštų Sankt Peterburgo gatvio, kurios berods yra labai labai gražios, kokybiškos ir švarios, kas labai nustebina. Pasiruošimas vyksta, viskas tvarkoja ir labai džiaugiuosi, kad priekyje nėra nei mašinų, nei duobių. Tvarka, ačiū, Simona, dėkui už prisijungimą. Dviratininkė olimpietė Simona Krupeckaitė, sėkmės olimpiadoje. Ir dar pakviešiu spaudos konferencijos dalyvį Vaidą Baumilą, kuris, žinia, yra mėgstantis keliauti pėsčiai. Prašom, Vaidai. Pėsčiom. Pėsčiom. Aš su savo palydove iš karto, kuri su manim dažnai keliauja pėsčiomis. Ir aš tikriausiai jo, vienas iš tų talismanų čia ir jokais pasakysiu naudingų, nes tikrai naudingas toje temoje, kai kalba pasisuka apie mašinos, pavyzdžiui, neturėjimą, nes 4 metus nevairuoju, na, vairuoju automobilį, turiu tam teisę, bet pats neturiu automobilio, stengiuosi visur keliauti pėsčiomis, pažinti Lietuvą pėsčiomis ir tą darau visai sėkmingai, jau keli metai ir džiaugiuosi, kad tobulėja, daugėja infrastruktūros, tiek tas 100 km kelias aplink Vilnių, dabar jau yra ir aplink Kauną, tačiau deja nesužymėtas, galėtų būti geresnė infrastruktūra ten sudaryta keliaujantiems pėsčiomis ir norintiems pažinti būtent tą gamtos dalį, miesto gamtos dalį. O tarkime, kalbant apie mūsų Vilnių sostinę, tai aplink jį gamta yra tiesiog
nepaprastai graži. Ir apskritai keliavimas pėsčiomis, tai ne tik sveikatinimas, tai yra sąmoningas, kažkoks tai sąmoninga kryptis, kai pasisuka kalba apie tą pačią klimato kaitą, apie taršą, apie kažkokią tai gamtos saugojimą ir apskritai apie atsigrėžimą į gamtą, apie meilę gamtai. Ir man atrodo, kad po truputį, bet, kaip kalbėjome su ministru, dar per mažai žmonės atsigrėžia į tuos sąmoningus klausimus. Ir aš tiesiog savo ruoštą norėčiau palinkėti, kad žmonių būtų daugiau. Čia kalbant, kai pravažiuoja automobiliai vidaus degimo varikliais, truputėlį reikia įtempti ausį. Klausimas dar pačiam Vaidai, kaip išgyventi 4 metus automobilio mieste? Labai paprasta, ačiū, kad paklausi, iš tikrųjų norėjau tą pasakyti. Stebisi ne tik mano draugai pažįstami, bet ir tie žmonės, kurie mane atpažįsta autobusuose, troleibusuose, juokiasi, kitą kartą, jeigu per kaukę paskutiniu metu atpažįsta, tai ir per petį patapšnoja, sako, toks paprastas, sako, nevažinėjau automobiliu, sėdi į viešąjį transportą. Viešasis transportas Vilniuje, jis iš tikrųjų labai patogus ir greitas, ir nuvažiuoji ten, kur reikia, kartais tikrai daug greičiau neįsėsdamas į automobilį. Aš pats esu toksai labiau motociklo fanas, tai su juo apskritai labai greitai. Jeigu stengiasi nepažeisti taisyklių per daug, gali nuvažiuoti, bet patogus naudojimasis viešuoju transportu, patogios aplikacijos telefonuose, kurias aš pats naudoju, būtent sostinėje tikrai man padeda ir bendrauti kartu su žmonėmis, susipažinti su žmonėmis autobusuose ir apskritai viešajame transporte. Ir keliavimas traukiniais ir bet koks tikrai mažiau taršus keliavimo būdas man yra tikrai labai priimtinas ir aš jo nevengiu. Ačiū, Vaidai. Ačiū jums. Dėkui dainininkui Vaidai Bavalui. Žinau, kad aš galiu šnekėti ir šnekėti, jūs manęs nesustabdysit. Pratęsim per ekskursiją dar. Galėsim visi kartu pakeliauti. Ačiū, Vaidai. Už praktinius pastebėjimus, kaip keliauti darniai mieste. O dabar prašom susisiekimo aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Tai laba diena visuomeniai, žurnalistams čia, kurie susirinkė, ir ačiū kolegom iš susisiekimo ministerijos. Tai šią valandėlę praleisime diskusijoje, kaip padaryti Lietuvą demokratiškesnę, mūsų miestus, gatves ir autobusus, kad tokių netikėtų susitikimų kaip su Vaidu Baumila būtų daugiau ir pamatytumėm viens kitą žymiai dažniau viešajam transporte. Prailgintumėme Lietuvos gyventojų gyvenimo trukmę, kaip tai paradoksaliai beskambėtų, bet tai yra tiesa. Lietuvos didmiesčių gyventojai gyvena trumpiau dėl to, kad mūsų miestai yra gana užteršti, nepaisant to, kad jie yra gana retai apgyvendinti, jie yra 3-4 kartus mažiau tankus negu Europos didmiesčiai, bet užterštumas yra žymiai didesnis negu net ir pas mūsų kaimyninėse Baltijos šalyse. Taipogi šita konferencija ir mūsų visi tikslai yra nukreipti į tai, kad mes galėtumėm judėti lengviau. Kaip ir sakė Simona, dažnai noras yra naudotis dviračiais, bet neegzistuoja infrastruktūra. Lygiai taip pat noras vaikščioti pėsčiomis, bet nėra šaligatvių. Lygiai taip pat noras lipti į autobusą, bet galbūt priemiesčio gyventojui arba tėvui, kuris turi vaikus ir paprastai įsidarbina taksistų ir todėl užkemša ne tik gatves, bet ir plaučius. Savo. Tai mūsų noras yra keisti šitą ir pokyčiai bus tikrai nelengvi, tikrai nebus spartus, bet jie bus esminiai. Esminiai ir šiandien mes norime iš tikrųjų pristatyti strategiją, kaip Lietuvoje mes galėtumėm pakeisti judumo revoliuciją sukelti ir ją daryti kartu su Lietuvos visuomenė. Mes nebegalime ignoruoti faktų, kad pasaulio klimatas kaista. Paskutiniai 5 metai Lietuvoje buvo rekordinės kaitros metai per visą meteorologinių matavimų istoriją. Pirmą kartą Lietuvos meteorologinių matavimų istorijoje stichinė kaitra buvo užfiksuota būtent šį birželį. Tai yra, birželį buvo 5 dienos, kurios pastoviai viršijo 30 laipsnių temperatūrą.
Liepa vėl tai atsikartoja ir mes matome, kad kondicionierių, vėdintuvų prekybininkai kalba apie 30 kartų išaugusius pardavimus. Mes jau kitais metais turėsime pritaikyti savo švietimo įstaigas tam. Pokyčiai yra milžiniški ir mes nebegalime juos nereaguoti. Bet nėra tik tai klimato kaita ir tarša, bet yra ir mūsų plaučių tarša. Mes čia sėdėdami Vilniuje, švietimo šiuolaikinio meno centro kavinėje, kvepuojame oru, kuris yra labiau užterštas negu Paryžiaus oras. Ten bevalgant kruazaną gatvėje. Kodėl taip vyksta? Nes mūsų automobiliai yra itin taršus ir automobilių tarša reikšmingai prisideda prie mūsų gyvenamosios aplinkos taršos. Mes Šiaurės Europoje esam laimingi dėl centralizuoto šildymo sistemų, tačiau mūsų automobiliai tampa pagrindiniais mūsų gyvenamosios erdvės kenkėjai. Vidutinis vilnietis, vidutiniškai pagal higienos instituto duomenis, gyvena pusmečiu trumpiau dėl taršos. Vidutinis kaunietis berot 7 mėnesius. Taip kad tai tiesiogiai prisideda prie mūsų gyvenimo trukmės trumpinimo. Pandemija buvo tas laikotarpis, kai įrodė, kad sustojus automobiliams iš tikrųjų sumažėjo trečdaliu azoto oksidų tarša miestuose ir net, atsiprašau, penktadaliu sumažėjo azoto oksidų tarša ir net trečdaliu sumažėjo kietųjų dalelių tarša. Tai, kas yra kenksmingiausia mūsų plaučia. Taip kad šitos problemas reikia spręsti. Kartu mes turim pasakyti, kad kartu su susisiekimo ministru būtina keisti ir mūsų gyvenimo stilių. Lietuva pirmauja pasaulyje, Europoje pagal automobilizmo lygį. Net 9 kelionės iš 10 yra atliekamos automobiliu. Mes turime tai keisti, ypač didmiesčiuose, kur iš tikrųjų esam gana tankiai apgyvendinti ir tikrai galim išvystyti efektyves viešojo transporto sistemas. Kas tai bebūtų? Autobusai, troleibusai, automobilių dalyjimosi platformos ar galų gale metro. Čia jau spręsti miestų merams. Mes turime kalbėti ir apie tai, kad mūsų miestai, nepaisant to, kad jie yra be galo žali ir žaliausia Europoje kaip Vilnius, neturi pakankamos dviračių infrastruktūros. Ir mes turim tą atskleisti. Tai susitikimo ministras apie tai išsamiau pašnekės, bet aš noriu akcentuoti, kad tai, ką mes pristatysime šiandien, yra vardan gyventojų. Vardan gyventojų sveikatos, vardan klimato kaitos sustabdymo, vardan darnių miestų. Ir vardan kitokio judėjimo ir demokratiškesnio miesto judėjimo, kur juda ne tiek turtingas ir didelis, bet juda visi kartu ir juda dažniau kolektyviai. Tai labai noriu pakviesti iš tikrųjų žiūrėti į tai, kaip į judumo revoliuciją. Ir joje dalyvauti turi savivaldybės, nes be jų mes neįveiksime šito. Todėl noriu kalbėti ir apie tai, dėl ko čia mes visi susirinkome, visi taršos mokesčiai iš esmės bus naudojami ir planuojami kartu su savivalda. Nes tik savivalda žino, kaip geriausiai spręsti vietinės problemas, kokius kelius takus ir tiesti, kokius autobusus jungti su priemiesčiais, bet apie tai išsamiau mano kolega Marius. Dėkui. Žuvoju, ar galėsiu parodyti keletą skaidrių, bet aš esu, žiūrėkit, čia taip simboliškai įspraustas tarp dviejų aplinkos ministerijos kolegų. Tai jau niekur iš čia negalėsiu pabėgti. Ir man atrodo, svarbiausia žinutė čia yra viena. Kai mes kalbam apie Simono minėtą judumo revoliuciją ir tuos pokyčius, kuriuos mes norime pasiekti, čia nebus skirtingų ministerijų pozicijų. Kad viena ministerija aplinkos ateitų su viena pozicija, susisiekimo ministerija su kita, energetikos, galbūt sveikatos dar su kita. Tai bus vieninga vyriausybės pozicija, nes pokyčiai yra neišvengiami. Ką mes norime pasiekti, tai labai paprastas dalykas. Kad alternatyvų, kaip keliauti ir judėti, turėtumėm daugiau negu dabar. Aš kartais savo, užduodu tokį klausimą retorinį. Ar įmanoma Lietuvoje išgyventi be asmeninio automobilio? Vaidas Baumila minėjo, kad taip, mieste galima išgyventi. Na, bet žinot, kartais tikrai yra, jeigu tu turi keletą vaikų, dirbi vienam miesto gale, tau reikia darželį nuvežti vaiką kitam miesto gale ir dar visus paimti ir grįžti vaikų namo, tai tikrai yra labai daug iššūkių. Tai klausimas, ką mes galime padaryti, kad tų alternatyvų būtų daugiau. Ir papildant dar šiek tiek tai, ką minėjo Simonas, na, iš tiesų Lietuva yra labai automobilizuotas ir automobilius mylintis kraštas.
Apklausos duomenys rodo, kad praktiškai 40% šeimų turi daugiau negu po vieną automobilį. Tai yra vienas dalykas. Iš 10-9 kelionės visoje Lietuvoje vyksta asmeniniu automobiliu. Miestuose skaičiai yra šiek tiek kiti, bet bendras skaičius yra toks, kai ES vidurkis yra ir šalių, kur keliaujama automobiliais daug mažiau, yra maždaug 80%. Ir praktiškai 30% visos taršos yra generuojama transporto sektorius. Ir mes to paneigti niekaip negalim. Dabar mūsų vizija, kalbant apie miestus. Mes esame suskaičiavę, kiek miestuose vidutiniškai iš visų kelionių nuo taško A iki B vyksta automobiliais. Ir šiandieną mes turime tokį skaičių, kad asmeniniais automobiliais iš visų kelionių miestuose vidutiniškai, tai kiekvienam mieste šiek tiek skiriasi, 55% maždaug kelionių vyksta asmeniniais automobiliais. Ką mes norime pasiekti, tai šį skaičių sumažinti 14, vidutiniškai 15%. Jeigu pavyks daugiau, sukuriant alternatyvas rinktis kitokias transporto priemonės. Pirmiausia, viešąjį transportą. Antras dalykas, mes tikimės, kad tikrai galime turėti daug daugiau kelionių dviračiais, jeigu turėsime pastogę infrastruktūrą. Ir ne tik dviračiais, bet apskritai be motorinėmis transporto priemonėmis. Mes turime paspirtukus, dviračius ir dar daug ką galėsim čia turėti. Na ir galiausiai pėsčiomis. Aš pats gyvenu centre, tai praktiškai automobilių nesinaudoju, bet kai tenka kartais piko metu išvažiuot kažkur, tada suvoki kas kaip vyksta. Labai svarbus dalykas, žinot, mes kalbam apie klimato kaitos tikslus ir ką mes visi turime pasiekti, bet apie tai nebegalime kalbėti, nes Seimas jau yra patvirtinęs ambicingus rodiklius. Kiek apskritai Lietuvoje ir transporto sektorius, apskritai visa ekonomika turi sumažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį. Ir kas mane asmeniškai kaip pilietį, kaip žmogų labiausiai neramina, na žinot, daug kas esate patyrę, sėdite savo asmeninėme automobilyje ir kažkas priekyje kaip pagazuoja tais juodais dūmais. Ir klausimas, ar ten tikrai ta įranga yra automobiliuose, kuri turi būti, ar jinai yra neišpjauta, neišmontuota. Man kaip piliečiui yra labai keista matyti autoservisuose skelbimus, išmontuojame, išpjauname tam tikrą įrangą, kuri privalo būti automobiliuose. Ir čia mes tikrai su aplinkos ministerija imsimės tam tikrų veiksmų, tai keisti. Tai tie rodikliai, ką mes turime pasiekti, jau yra čia. Dabar į ką mes planuojame investuoti lėšas? Visas lėšas. Iš visų šaltinių, kokių mes turime. ES struktūrinių fondų lėšas, atsigavimo ir atsparumo priemonės Europos lėšas. Tai yra plano vyriausybės patvirtinto, kuri, kaip Europos komisijos pirmininkė pasakė apie planamą, it is an excellent plan, kuo tikrai labai džiaugiamės. Ir apskritai visas lėšas kreipti kokius pagrindinės skriptis. Tai yra pirmas dalykas viešasis transportas. Jeigu kalbame apie Europos atsigavimo ir atsparumo priemonę, tai maždaug su tomis investicijomis, kurias vyriausybė yra suplanavusi ir suderinusi su Europos komisija, mes galime atnaujinti apie 10% viso viešojo parko autobusų ir troleibusų. Su papildomais šaltiniais, jeigu mes kalbame apie automobilių taršos mokestį, mes galime iki 30 metų ir dar anksčiau, mes esame įsipareigoję jau praktiškai iki 27 metų, mes galime atnaujinti visą viešąjį transportą. Padaryti, kad jisai būtų naujas, kad jisai būtų patogus, kad jo būtų daugiau ir kad jisai būtų greitesnis, nes tyrimai rodo, žmonėms reikia greičio ir patogumo. Ir lygiai kas yra labai svarbus dalykas ir ką noriu pabrėžti, kad visas viešasis transportas būtų pritaikytas žmonėms su individualiais poreikiais. Su tomis investicijomis mes galime pasiekti visiškai kito lygio viešojo susisiekimo sistemą. Antras dalykas – dviračių ir pėsčiųjų takai. Nes jeigu mes kūrėme alternatyvas, pradedam nuo viešojo transporto, antroji alternatyva – dviračiai ir pėsčiųjų takai. Na tikrai mūsų tikslas vien tik tai per šią kadenciją dviračių ir pėsčiųjų trasų, aš noriu pavirščiai, ne takų, bet trasų skaičių padidinti bent 20%, minimum 20% vien dėl to, kad reikia sutvarkyti ir tai, ką turime čia ir dabar. Čia kalba ne tik apie naujų
trasų tiesimą. Ir kaip Simona Kruperckaitė minėjo, kas yra labai svarbu, tai kad kodėl kalba apie trasas, kad takas nesibaigtų kažkur ties miesto pabaiga, bet jeigu mes turime kitą miestelį, kad jisai būtų pratestas toliau. Ir aš tikiuosi, kad jau metų antrąją pusę mes turėsim labai aišku dviračių trasų žemėlapį, suderinta su visomis savivaldybėmis. Mes žinosime, ką turime padaryti ir tada visas lėšas iš visų šaltinių kartu su ministerijomis, su kolegomis kreipsimės, kad tas trasų tinklas visoje Lietuvoje ir kiekviename mieste būtų išplėtotas. Lygiai taip pat mes kalbame apie žalesnius miestus. Na, keista gal iš susisiekimo ministro girdėti apie žalesnius miestus, čia Simonas turėtų kalbėti. Tai man atrodo tik tai atspindi tai, kad tai yra bendra vyriausybės pozicija ir čia nesvarbu kuri ministerija. Jau įstatymiškai miestai yra įpareigoti 23 metais turėti netaršias zonas. Ir yra labai tikėtina, priklausomai nuo miestų, nuo savivaldos sprendimų, kad su taršiais automobiliais po kelerių metų į tam tikras teritorijas tiesiog nebus įmanoma įvažiuoti. Kad tai būtų ir kad miestai būtų pritaikyti žmonėms pirmiausia, o ne automobiliams. Ir su automobiliais keliauti miestuose visose Lietuvos, kuo toliau bus tikriausia tuo nepatogiau, bet bus tuo daugiau patogių alternatyvų, na, tam natūralu reikia keisti ir infrastruktūrą, kurią turime čia ir dabar. Ir natūralu tam reikia labai daug lėšų. Lygiai taip pat mes kalbame apie elektromobilumo revoliuciją, tai su Europos Sąjungos investicijomis mes viešųjų elektromobilių įkrovimo stotelių infrastruktūrą iki 25 metų maždaug galėsime išauginti 15 kartų ir daugiau viešosios infrastruktūros plėsti jau tiesiog ekonomiškai neapsimokės. Tai kitaip sakant, pokyčiai esminiai. Natūralu, jeigu skaičiuosime visas valstybės biudžeto lėšas, Europos Sąjungos investicijas, vis dėlto tam proveržiui, apie kurį čia mes kalbame, apie tuos tikslus, kuriuos Seimas nustatė, apie judumo revoliuciją, kurią mes norime pasiekti, tų investicijų nepakanka. Ir reikia papildomų šaltinių. Automobilių taršos mokestis yra vienas iš tų šaltinių. Esminis dalykas, kaip mes jį panaudosime. Tai yra pagrindinės kryptis yra dvi. Viešasis transportas, dviračių pėsčiųjų takai. Tai yra konkrečios darnaus judumo priemonės, kurias mes kaip vyriausybė nustatysime bendrai, suderinę su savivaldybėmis. Toliau surinktas taršos mokestis, apskritai taršos apmokestinamas, bus įdėtas į bendrą fondą ir priklausomai nuo mūsų su savivaldybėmis suderintų kriterijų, kiekviena savivaldybė turės savo atskirą krepšelį investicijoms į konkrečias darnaus judumo priemonės. Mes nustatysime didžiausią poveikį turinčias darnaus judumo priemonės, viešasis transportas, viešojo ir asmeninio transporto sąveika, kad galime priparkuoti kažkur automobilį, persisti viešąjį transportą, kad galime kažkur priparkuoti, palikti dviratį saugiai, persisti viešąjį transportą, grįžti, paimti dviratį ir judėti toliau ir taip toliau. Trečias dalykas – elektromobilumo visos priemonės, dviračių ir pėsčiųjų takai. Tai yra pagrindinės priemonės, kurios turi didžiausią poveikį, būtent taršai ir alternatyvų sukūrimui. Na ir toliau jau kiekviena savivaldybė pasirinks, na, nuo ko nori pradėti, su kuo nori startuoti. Mes suteiksime papildomas investicijas šalia to, ką daro, o savivaldybės rinksis. Iki 30 metų įmanoma iš taršos, na, investicijoms turėti maždaug milijardo eurų fondą, kuris tikrai galėtų turėti poveikį šalia maždaug dar milijardo įvairių kitų šaltinių darniam judumui. Su tokiomis investicijomis mes tikrai galime turėti pokytį. Ačiū. Ačiū ministrams. Simonai Gentvilui, Marius Kuodžiui. Aplinkos viceministrė Gintarė Krušinienė pristatys, kaip keičiamas automobilių taršos mokestis. Taip, tai sveiki gyvi. Šiandien mes pristatome instrumentą, kurio iš tiesų Lietuvai reikėjo jau prieš 10 metų. Per tą laiką transporto tarša ir mūsų visų suvartojamas naftos kuras išaugo 50%.
Lietuva turi vieną taršiausių automobilių parkų ir tai reiškia ne tik didesnį poveikį klimato kaitai, bet taip pat ir, kad mes mokame už kiekvieną savo nuvažiuojamą kilometrą daugiau, negu moka tie, kurie važiuoja efektyvesniais automobiliais. Taip pat, kaip jau minėta šiandieną, oro taršos, oro kokybės situacija Lietuvoje yra neproporcingai blogesnė negu vakarų Europos šalyse. Tai reiškia, kad tai yra paslėpti visuomenės sveikatos kaštai, kuriuos skaičiuojame ar ne, tačiau sumokame. Todėl šiandien mes pristatome motorinių transporto priemonių registracijos mokesčio pakeitimo projektą. Ir keičiame ne tik įstatymo turinį, keičiame ir pavadinimą. Pervadiname mokestį iš registracijos mokesčio į taršos. Ir tai yra ne tik simbolika, už to slypi ir turinys. Tai visų pirma, kaip ir minėta anksčiau, jau metus galiojantis variantas, jisai ne tiek skatino pasirinkti mažiau taršų automobilį, kiek iš tiesų apribojo atsisakyti taršaus automobilio, jeigu tu jį turi, nes tiesiog yra sunkiau parduoti. Todėl vienas iš esminių pakeitimų, kuris ateina su šituo projektu, yra tas, jog mes apmokestinsime tik į Lietuvą įvežamus automobilius, vadinamąją pirmąją registraciją. Tuo tarpu panaikinsime transakcijos mokestį vidaus sandoriams ir tokiu būdu išlaisvinsime savininkus nuo galimybės rinktis ir važiuoti efektyviau. Kitas elementas, kodėl atsiranda žodis taršos, tai yra, kad iš tiesų stipriname taršos apmokestinimą ir siekiame išjudinti visą automobilių parką, pokyčius visame automobilių parke, ne tik įsigijimuose. Tai reiškia, kad šalia įvežimo į Lietuvą mokesčio atsiranda ir kasmetinis naudotojo mokestis nuo 23 metų. Kaip jau minėta, nesyki oro taršos problematika yra vienas esminių elementų, tai mokesčio formulėje, kurią netrukus pristatysiu, matysite, jog orientuojamės ne tik į kuro tipus, dėdami didesnį akcentą į dizeliną, bet taip pat į automobilių euro standartą, nes euro pirmo, antro standarto automobiliai turėjo daug prastesnes technologijas, kurios veikia mūsų visuomenės sveikatą. Ir šiandien turim situaciją, kad netgi daugiau nei pusė Lietuvos gyventojų gyvena teritorijose, kuriuose kietųjų dalelių tarša viršyje pasaulio sveikatos organizacijos rekomenduojamas normas. Tai yra iš esmės prestina. Ir EBPO vertinimo tiek onkologinės lygos, kvepavimo takų lygos, kurias sukelia oro tarša, Lietuvos BVP atsieina beveik 5% BVP sveikatos išlaidom, prarasto darbingumo išlaidom. Tai iš esmės tas instrumentas, kurį mes šiandien pristatom, tai yra ir visuomenės sveikatos gerinimo instrumentas. Dažnai girdime mitą ir tą svarbu pasakyti, kad dizeliniai automobiliai net ir Euro 6 standarto yra reikšmingai taršesni negu benzininiai automobiliai. Europos Sąjungoje benzininių automobilių dalis yra dvigubai didesnė nei Lietuvoje ir Europa sparčiai juda ypač miestuose atsisakant dizelinių automobilių. Mes šioje vietoje dar kol kas nenusiunčiame pakankamų signalų Lietuvos gyventojams ir manome, kad labai verta tą daryti, nes kaip matote šioje skaidrėje, realiomis sąlygomis matuojant kietųjų dalelių azoto suboksido taršą, dizeliniai automobiliai teršia iki 10 kartų daugiau negu benzininiai. O dar, ką minėjo ir susisiekimo ministras, čia yra nevertinta, kiek būtinosios įrankos yra likę prie išeinamojo vamzdžio, nes su tom korekcijom tai būtų tarša dar gerokai didesnė ir matome mes ją ar ne, bet jinai veikia mūsų visų plaučius ir sveikatą. Taigi čia, ko gero, yra skaidrė, kurios visi labiausiai laukiate, tai yra taršos mokesčio architektūra. Iš esmės manome, kad pateikėme viešai konsultacijai šiandieną subalansuotą, bet kryptingą pasiūlymą.
yra du komponentai automobilių taršos mokesčio formulėje, tiek įvežant į Lietuvą, tiek naudojantis kasmet. Tai visų pirma yra automobilio efektyvumo arba poveikio klimato kaitai komponentas CO2, nes labai svarbu paminėti ir suprasti, kad kiekvieną kilometrą išmetamas CO2 kiekis yra visiškai tolygus sudeginamo kūro kiekiai, už kurį mes sumokame. Tai skatindami rinktis mažiau taršius automobilius, mes to pačiu skatiname rinktis ir efektyvesnius automobilius, kad namų ūkis mažiau išleistų savo judumui, nes tikslas yra neriboti judumą, o tik padėti žmonėms sąmoningai pasirinkti taupančias transporto priemonės, kurias mūsų analizė rodo, kad tikrai yra įvairiems biudžetams pasirinkimo didelės galimybės. Kitas komponentas, kuris ženkliai stiprėja nuo dabar galiojančio mokesčio, yra būtent oro taršos koeficientas ir kaip matote, anksčiau galiojusius tris daugiklius keičia kaip pasakyti, įvairesnė daugiklių lentelė, kur dyzelinas vis dar yra stipriai apmokestintas, tačiau yra tas apmokestinimas varijuojamas pagal tai, kokio euro standarto yra dyzeliniai. Ir tokio pokyčio tikslas yra iš tiesų atgrasyti, kad į Lietuvą nebevažiuotų 20-mečiai taršus dyzeliai. Tai yra euro pirmo, antro standarto dyzelinį automobilį, kainuos įsivežti 2,5 ir daugiau karto negu analogiška benzininė. Tai šitoj vietoje yra stiprus akcentas stabdyti mūsų automobilio parko senėjimą, stabdyti mūsų visuomenės sveikatos žalą ir iš esmės pereiti prie daugiau benzininių automobilių ir kiek įmanoma efektyvesnių. Tai pradėjau apie tikslus ir galbūt pratęsiu. Tai dar vienas tikslas yra iš esmės nuosaikiai perstumti Lietuvos parką į bent trečdalių efektyvesnius automobilius, todėl mokesčio kaina, mokesčio tarifas progresyviai didėja, kai automobilis viršyje 160 gramų CO2, kas yra šiandieninio Lietuvos parko CO2 vidurkis. Ir trečias tikslas, kuris jau šiandien nekartą skambėjo, tai yra įgalinti tą modernę darnaus judumo viziją, apie kurią išsamei pristatė susisiekimo ministras ir prie kurios teršėjas moka principo įgyvendinimas reikšmingai prisidėtų. Nepamirštame ir socialinio komponento, tai esame numatę eilė lengvatų, iš kurių svarbiausios yra trys. Tai visų pirma 50% nuolaida šeimos kortelės turėtojam, kur pagrindinis adresatas yra daugiavaikės šeimos, kurioms praktiškai reikalingas erdvesnis ir daugiau kūro naudojantis automobilis. Taip pat suprantame socialinį aspektą, kas liečia pensininkams priklausančius automobilius ir šitoj vietoj siūlome net iki 2027 metų turėti 50% nuolaidą vienam automobiliui, kuris priklausytų senjorui. Tai iš esmės yra ilgas pereinamasis laikotarpis ir kaip ir tikimės technologinė pažanga ir visi kiti dalykai tikrai leis jau tuo metu persiorientuoti prie mažiau taršių pasirinkimų. Ir taip pat neįgaliesiams pritaikyti automobilį, vienas automobilis kiekvienam turės 100% nuolaidą. Visas lengvatas rasite įstatymo projekte, kuris bus popiet paviešintas, bet šios manytume būtų pačios svarbiausios. Ir ką pamiršau dar paminėti iš pačios mokesčio infrastruktūros, kad taip pat visiems numatome pereinamąjį laikotarpį, kas reiškia, kad 2023-2024 metais pirmus 2 metus visi tarifai bus perpus mažesni, negu kad įsigalioja nuo 2025 metų. Tai ką tie tarifai reiškia, tuoj parodysiu. Iš esmės, mūsų pasiūlytas variantas reiškia, kad pagal dabartinę 20 metų į Lietuvą įvažiuojančių automobilių srautą, kokią statistiką turime, kalbant apie pirmos registracijos automobilius, trečdalis automobilių jau nemokėtų tokio mokesčio, kokį mes siūlome.
dar ketvirtadalis, o kartu sudėjus tai yra beveik 60%, mokėtų simboliškai iki 250 eurų, jeigu tai yra benzininis automobilis, na ir kažkiek daugiau, jeigu tai yra dizelinis, siekiant to tikslo visgi didinti proporciją benzininių automobilių. Tada sekantis 40% ir ypatingai 13% taršiausių moka kur kas ženklesnės sumas. Ir čia yra tikslas keisti elgseną ir pasirinkimą, nes būtent tas 10-13% taršiausių yra tie automobiliai, kurių mes nenorime matyti peržengiant Lietuvos sieną. Jeigu tai yra prabangos automobiliai, tai čia yra jau vartotojo pasirinkimas jį įsivežti ir susimokėti tuo paremiant darnaus judumo sistemą. Bet iš esmės, pusė ir daugiau kaip pusė Lietuvos žmonių sugeba pasirinkti žaliai ir noras, kad kita pusė rinktųsi lygiai taip pat. Tai labai panašus vaizdas yra ir su naudotojo mokesčiu. Čia yra parodytos sumos, kurios įsigalios nuo 25 metų, tai yra, kai jau bus pilnas tarifas taikomas. Tai vėlgi, jau netgi dabartinis automobilių parkas ketvirtadalis nemokėtų šito mokesčio, o dar 20%, tai iš viso beveik pusė žmonių, mokėtų labai simboliškai iki 100 eurų per metus, o su lengvatom tai yra iki 50 eurų per metus. Tuo tarpu pagrindinis mokesčio taikiklis, kaip ir su registracija, taip ir čia, tik nuosaikiau, yra išjudinti būtent tuos taršiausius virš 200 eurų palaipsniui su pareinamuoju laikotarpiu nuo 23 metų jau dabar šiandien siūsti jiems signalą, kad galvokite, naudokitės esamų ir vis gerėjančių asortimentų ir keiskite pasirinkimą, kaip važiuojate, kiek teršiate orą ir kiek išleidžiate savo namų biudžeto kiekvienam kilometrui. Tai šitoj vietoj aš galbūt ir sustosiu. Ačiū visi. Ačiū pranešėjams, laikas jūsų klausimą. Prašom. Kas apskaičiuos ir surinks mokestį? Tai iš tikrųjų bus bendradarbiavimas tarp institucinis. Regitra valdo didžiąją dalį duomenų, kas susiję su automobilių savininkais, tai jie šitą skaičiavimą atliks jo didįjį darbą, tačiau kas liečia lengvatų pritaikymą, tai yra sujungimas tiek socialinės apsaugos ministerijos valdomų duombazių, tiek VMI valdomų duombazių, tai šitas matysis teisės akto pačiam pakete, kad tai yra toks tarp institucinis projektas, remiantis duomenų valdymu. Bet mokėti regitrai reikės? Ne, mokėti reikės VMI. Ar tik asmeniniams automobiliams? Teisingai, labai svarbus momentas, kurio nepaminėjau, tai mūsų pristatomas instrumentas galioja lengviesiems automobiliams, nesvarbu, ar jie priklauso fiziniams ar juridiniams asmenims, bet iš esmės tai yra M1 ir N1 klasė. Fiziniams automobiliams? Fiziniams ir juridiniams, taip. O kaip tada su komerciniais pavyzdžiams, iš tiesų, kai dizelinį yra? Kokia komercinio? Turite omeny, čia prašau. Jo, aš gal tiesiog noriu pasakyti, kad nuo 23 metų sausio pirmos dienos įsigalios atstuminis apmokestinimas būtent sunkiasvoriam transporto priemonėm, mūsų važinėjimą, mūsų pagrindinėmis automagistralėmis, tai tikrai pokytis bus didelis. Dabar pavyzdžiui, autobusai, na, vilkikai perka vinjetes, na, ir su viena vinjete gali visą parą važinėti per Lietuvą pirmin atgal. Nuo 23 metų pradžios bus mokama už nuvažiuotą kilometrą. Tai jeigu vieną kilometrą nuvažiuosi automagistrale, tai mokestis bus keli centai. Jeigu pervažiuosi visą Lietuvą, jau mokestis bus visiškai kitas. Tai kitaip sakant, čia irgi paskatos keisi. Bet su lengvaisiais komerciniais? Su lengvaisiais komerciniais. Lengviai komercinį pakliūna po šito mokesčio radarų. Taip. Vėlės, prašau. Daugiausia gali būti mokestis, kiek mažiausiai? Mažiausiai mokestis gali būti nuo 15 eurų 23 metais. Čia kalbu apie metinį naudotojo mokestį, ar ne? Tai būtų naujas, pakankamai naujas, tai Euro 6 standarto
dujinis automobilis. Aišku, mažiausias mokestis yra nulis, bet po nulio čia būtų sekantis mažiausias. O didžiausias, tai formulė yra sukonstruota pagal tai, kad mokama už kiekvieną gramo vertę. Tai aš iš tiesų neturiu informacijos, koks yra taršiausias automobilis Lietuvoje ir ar jis yra 6 litrų ar 5 litrų, bet jeigu kažkas tokiu automobiliu važinėja, tai turbūt jis čia yra jo kelių bakų klausimas. Ne, ne, lubų pačių nėra. Abiejose nėra. Abiejose nėra lubų. Prašom. Lietuvos keliai vežimo asociacija, Gintaras Lietuvos. Klausimas apie ministrą. Dabar yra klimato kaitos programos priemonės, kaip paskelbtos, kur gali viešasis transportas, autobusai, galbūt atnaujinti ekologiją. Tačiau nėra nieko numatyta, kad apie skrydžių susitikimo, tolimo susitikimo transporto priemonių atnaujinti. Tad, sakykime, yra vietinių miestų prie miestinio susitikimo. Tai ar numatomos tokios, kad būtų ir tos iš atnaujinimo planų priemonės, kuriuose būtų atnaujinamos visų rūšių kelių transporto, keliai transporto priemonių atnaujinti. Ar investicija apima ne tik savivaldą, bet ir tarpmestinį viešą transportą? Žiūrėkit, čia yra diskusijos klausimas ir mums dar galutinai reikia priimti sprendimus dėl to, kaip mes tiksliai investuosime Europos atsigavimo fondo lėšas viešajam transportui. Faktas, kad pagrindinis dėmesys yra viešajam transportui miestuose, nes tai yra didžiausia tarša, bet lygiai taip pat mes suprantam, kad Lietuvoje yra berods apie 700 kažkur autobusų, kurie keliauja tarp miestų ir lygiai taip pat mes juos norime atnaujinti, kad jie būtų ne tik netaršus, bet ir apskritai modernus ir pritaikyti visiems žmonėms su įvairiausiais poreikiais. Tai čia yra diskusijų klausimas, bet faktas, kad tam dėmesio tikrai bus pakankama. Aš gal dar papildyčiau, kad šiuo metu yra iš klimato kaitos programos priemonė komerciniam transportui kartu su infrastruktūra įkrovimo, kur galima irgi kreiptis apie 20 milijonų. Yra dvi priemonės. Ačiū, padiskutuosite vėliau. Tai dėkoju, oficialiąją dalį baigiau. Dar yra kur. Prašom. Viskas priklauso ir spręsi Seime. Tai šiai dienai mes teikiame viešai konsultacijai, ir ne. Bet iš principo su registracijos mokesčiu mes matome įdingą dabartinę sistemą ir būtume linkę sutinkamų pereinamojo laikotarpiu tuos pokyčius padaryti kuo greičiau. O dėl naudotojo, taip, teisingai supratote, 23 metais pusinis variantas, 25 metais pilnas variantas. Rudenį Seimas, kaip sakoma. Toks tikslas, ateiti Seimo rudenį. Įstatymo projektas bus registruotas šiandien aplinkos ministerijos vardu. Tvarka, dėkoju. Oficialią dalį baigiam. Čia kartu ministras Gentvilas dar papildys. Aš tik noriu, kad suprastumėm, kokioje epochoje gyvenam. Vakar Europos komisija, Ursula von der Leyen, Francas Timmermansas, Virginijus Sinkevičius paskelbė 12 teisės aktų, kaip 2050 Europos kontinentas taps klimatui neutraliu žemynu. Viena iš tų 12 strategijų buvo apie automobilių transportą. Ir Europa išsiuntė žinutę, kurią perskaitė žymiai anksčiau automobilių gamintojai. Volvo jau prieš mėnesį paskelbė, kad 30 metais Europoje nebepardavinės vidaus degimo variklių. Ta pati pasakė Bentley, ta pati pasakė Jaguar. Volkswagen pasakė, kad 33 Europoje nustoja gaminti vidaus degimo variklius. O ką pasakė vakar Europos komisija ir mes faktiškai jau nebegalėsime Europoje nusipirkti 35 metais automobilių su vidaus degimo varikliu. Arba, kitaip tariant, su emisijomis. Taip, tai bus galimai vandeniliniai, jeigu inovacijos leis, tai taip galimai gali būti ir bio dujų kažkokie standartai, bet iš esmės Europa elektrifikuojasi. Ir tarpinis tikslas iki 30 metų yra minus 55 lyginus su šiandien. Tai Europa vakar paskelbė, kad Europos automobiliai turi emisiją sumažinti minus 55%. Mūsų tikslas yra minus 30. Aš labai tikiuosi, kad atnešu šitą projektą į Seimą, atsiras ambicingų parlamentarų, kurie irgi matys, kad na, Lietuva gali būti drąsi valstybė ir iš tikrųjų pokyčiai reikalingi jau šiandien. Ačiū ministrė. Šitą planą, kurį, Europos komisijos planą, kurį minėjo Simonas Gentvilas,
kolegos galite gauti pas kolegę Aistę. Taip pat esame paruošę, kas dar neturite, dalomą medžiagą apie automobilių taršos mokestį ir darnumo transformaciją. Tuomsyk oficialią dalį baigiam ir aš kviečiu visus, kam įdomu, kam smalsu, čia visiškai šalia šiuolaikinio meno centro kieme pasižiūrėti vieną iš keturių Vilniuje veikiančių taršos matavimo stočių. Šiuo atveju beje galėjote patirti, ką reiškia triukšmo tarša, visą tai nėra apmokestinama. Eisime žiūrėti į taršos matavimo stotelę, kaip atrodo filtrai ir šiuo atveju dar Vilniaus senamiestyje papasakos plačiau aplinkos apsaugos agentūros specialistas.